Sveikinu savo komandą su pelnyta pergalė. Jos rezultatas 4-1, bet tikrai jos nebuvo lengvos. Rimtai ruošėmės, kadangi žinom, ko laukti iš riterių. Jauna komanda, turi keletą patyrusių žaidėjų, kur kovoja aikštėje dėl kiekvieno centimetro. Mes buvom po kelių sunkių rungtynių. Per savaitę sužaidėm 3 rungtynės, bet pavyko tą įgyvendinti, ką buvom suplanavę treniruotėse, ypatingai pirmą kėlinį. Galbūt antrą kėlinį truputį silpniau, bet žinot, po tiek rungtynių esant rezultatui 3-0, sunku kartais būna iki žaidėjų prisibels, bet manau, tą išgyveninsim dar kartą. Vaikinu su pergalė. Kokie treneriai buvo esminiai momentai pertraukos metu, kai jau rezultatas 3-0, ką būtent sakėt žaidėjams? Ką sakiau, lieka rūbiniai. Rezultatas 3-0, bet buvo momentų, kuriais nebuvau iki galo patenkintas, taip kad norint kovoti dėl kažko daugiau, turim būti maksimaliai susikaupę 90 ar net 100 minučių. Trenerių buvo toks planas rungtynių pradžioje, taip užlipti ant varžovo, nes labai greitas įvartis, po to 26 minutę dar vieną pridėjot, nes vis tiek varžovas nesitreniruoja ant natūralios jos, ar čia, sakykime, jau taip pačios rungtynės padiktavo viską taip? Žinot, kartais planuoju, nelabai gaunasi, bet šiandien tikrai pavyko, ką planavom treniruotis, vaikinai išpildė, buvo geri išėjimai, kame pelnyti 3 įvarčiai. Dabar treneriai šiek tiek tokia pertrauka, po to laukia pakankamai rimtas tvarkaraštis, 2 žalgiriai, tad dabar šiek tiek tokia pauzė ir duosit vaikinams atsipūsti? Jo, duodam truputį palsėt, kad įsivalytų galvas nuo futbolo, praleistų daugiau laiko su šeiminom. Žinom, kas laukia birželį, kaip minėjot, kad rimti priešininkai, nors mums visi rimti priešininkai, kiekvieną žiūrim labai rimtai ir manau, kad ta pertrauka truputį suteiks naujų jėgų vėl.